Pagaliau pasirodė informacija apie naują Assassin's Creed žaidimą. Veiksmo vieta – vikingų era. Apie tai sklandė gandai dar vasario mėnesį, kai vienas iš kompanijos Ubisoft dailininkų paviešino koncepcinius piešinius susijusius su Assassin's Creed. Visi tučtojau ėmė spėlioti, ar tai tik nereiškia, kad sekančiame žaidime užsidėsime šalmus ir vardan Valhalos stosime į atvirą mūšį? Tuo metu menininkas neigė visus, tiek žurnalistų, tiek gerbėjų spėliojimus, pasakydamas, kad tai viso labo darbai iš jo asmeninės kolekcijos. Na o dabar, pasirodžius kitam Ubisoft projektui Division 2, mes turime tikrą teaserį – velykinio kiaušinio pavidalu, tai yra Easter Egg, taip sakant nuorodą į ateinantį studijos žaidimą. Taigi, žaidžiant Division 2, galime atkreipti dėmesį į paveikslą, kuriame pavaizduotas vikingų eros karys, laikantis Edeno obulį. Viena iš Assassin's Creed serijoje regėtų senovės artefaktų. O viršuje užrašas – Valhalla. Dar vienas sutapimas, pasakysite jūs, tikrai ne. Visai nesenai Kotaku pranešė gerbėjams džiugią žinę. Sekantis etapas asasinų istorijoje tikrai kuriamas, ir bus jis būtent apie vikingus. Kotaku tai naujienų portalas viešinantis naujienas apie video žaidimus, kuris jau daugelį kartų nutekino informaciją apie naujus projektus ir tikrai taikliai. Juolab, kad Ubisoft patys mėgsta imituoti nutekinimą, taip skatindami gamerių smalsumą. Taigi, ką mes žinome apie patį žaidimą? Veiksmo vieta – Skandinavijos žemės – vikingų epocha. Šiuo metu žaidimo pavadinimas yra Karalystė. Karalystė. Tačiau tai nėra finalinis variantas. Tikėtina, kad žaidimas pasirodys 2020 metais ir bus prieinamas ne tik PC, PS4 bei Xbox One turėtojams, bet ir tiems, kas įsigys naujosios kartos konsolę. Išgirdote teisingai, jau kitais metais laukiame Next Gen pasirodymo. Kaip visada, birželio mėnesį, kuomet vyks paroda E3, kurios metu Ubisoft viešins informaciją apie artėjančius projektus, taipogi paskelbs Watch Dogs tęsinį su veiksmo vieta Londone. Tačiau apie tai kitame video. Na, o jūs ar esate patenkinti tuo, kad atsidursime vikingų kailėje, o nekeliausime į Romą ar Angliją, kaip buvo pranašauta anksčiau? Aš nesu sužavėtas tais kardinaliais pakeitimais, kurie buvo atlikti pristačius Assassin's Creed Origins, o paskui ir Odyssey. Aš suprantu, kad susidomėjimas žaidimų serija palaipsniui ėmė blėsti ir kūrėjai buvo priversti imtis priemonių, ką jie ir padarė, ganėtinai sėkmingai. Tai yra, žinoma, skonio reikalas. Man nepatinka tai, kad dabar yra akcentuojamas atviras pasaulis ir užduočių kiekybė, o ne kokybė. Aš žaisdavau Assassin's Creed kiekvienais metais ne tam, kad lakstyčiau po milžinišką, tačiau monotonišką atvirą pasaulį. Aš žaisdavau, kad laipioti stogais ir grožėtis nepriekaištingai atkurta architektūra. To kontekste nieks negali susilyginti su Ubisoft. Ta prasme, Unity yra labiau detalizuotas už naujausią Assassin's Creed žaidimą. Turiu omeny atskiro objekto detalizaciją. Ir Unity iš tiesų yra labai gražus. Aš valandomis tiesiog landžiau po Paryžių ir grožėjausi. Taip, tada peikiau nesikeičiančią kovos mechaniką ir, taip sakant, nenupoliruotą žaidimą bendrai. Bet tos pačios problemos ir išliko. Odyssey animacija yra medinė, vizualumas objektyviai vidutinio lygio, o kovos mechanika man nesuteikė jokio malonumo. Aš norėčiau, kad Ubisoft grįžtų prie nedidelių, tobulai detalizuotų erdvių. Įsivaizduokite, kaip atrodo Unity Paryžius ir kaip atrodytų feodalinė Japonija. Ypač sekančiais metais, kai Next Gen teoriškai galėtų pasiūlyti dar gražesnius vaizdus, dar labiau kompleksišką, įdomią miesto struktūrą. Na, o tai, kad kūrėjai pasinėrė į vikingų epochą, tik nurodo, kad bus toliau vystomas atviras pasaulis. Vėl bus akcentuojami tie patys vandens mūšiai, galiausiai bus papildytas RPG aspektas, pasisėmus iš skandinavų mitologijos. Prenumeruokite kanalą ir aš pažadu pranešti jums naujienas apie Assassin's Creed Kingdom, bei pateikti apžvalgą, tikiuosi, kad naujovių, kurias pamatysime žaidime. E3 paroda bus kupina siurprizų, todėl belieka tik sulaukti, taigi prenumeruokite, pažadu bus įdomu. Su jumis buvau aš, Valentinas, iki greito!